Sveiki, brangieji. Dabar šitam video aš atsakysiu į klausimą, kam skirtas šitas kanalas, visi butai ir kokie jo tikslai. Jau kaip matot, turim beveik 4000 prenumeratorių, 3700, gal dar diena, dvi, ir mes turėsime jau 4000 prenumeratorių. Dabar, koks tikslas šito kanalo? Nes daug žmonių klausė, Dariau, čia daug įvairios informacijos pas tave, ko tu sieki. Tai atsakymas yra labai paprastas. Šito kanalo tikslas yra rūpintis ir saugoti savo šeimą. Mano tikslai tokie, tiesiog rūpintis ir saugoti savo šeimą. Čia, kur pateikiau informaciją, šitos informacijos dėka, reiškia, aš noriu padėti ir kitiems žmonėm, kad galėtų rūpintis ir saugoti savo šeimą. Tik tai tiek. Nieko, nors čia vat yra, kaip matot, video aš čia įkėliau gana populiarus per 23 valandas, jau 2500 peržiūrų, kad Darius Overlingas, Lietuvos prezidentas, nesiekiu aš politikos, nesiekiu valdžios, o jeigu kada ir sieksiu, tai vėl bus dėl to, kad apsaugoti savo šeimą, brangiai. Tik tai tiek. Žmonės man rašo padėkas, ačiū, Dariau, kad švieti žmonės, ačiū, kad tu toks pasiaukojantis. Ne, nesureikšminkit manęs ir neuždėkit man angelo sparnų aukščiau laiko. Aš esu toks pat žmogus kaip ir dauguma. Nu, gal kaip kai kuriais aspektais sugebu daugiau negu dauguma. Bet tikslas mano tik tai toks – apsaugoti savo šeimą. Ir kodėl dabar aš tokias didelės pastangas dedu, kad apsaugot savo šeimą, todėl, kad jeigu kas dar nepraregėjo, tai mūsų vaikams, mūsų turtui darosi vis didesnė ir didesnė grėsmė. Iš pradžių atiminėja pinigus, atiminėja turtą, dabar, kaip matot, jau žaloja sveikatą ir netgi priminėjami įstatymai, kad lengvai atiminėti vaikus. Nu, tai aišku, tie įstatymai šitiem blogiem šeimom, blogiem tėvam, blogiem, bet kas rimtai mane privertė sunerimti, kai TV3 su vaikų teisių pagalba, reiškia, padarė reportažą, kad aš blogas tėtis. O žinot, kodėl jie padarė tą reportažą? Todėl, kad Akero vartų Lietuvoje yra nupirktas turtas, nupirkti butai. Ir tai yra senelių paveldėti pinigai ir todėl iš karto tie pinigai buvo perkami, čia jau buvo noras, buvo nupirkta Akero vartų turtas. Bet žinot, ką valdžios aferistai nusprendė padaryti? Turbūt girdėjote apie tokią aferą kaip renovacijos, ar ne? Renovacijos tai geras dalykas, reikia remontuoti pastatus, jie genda, griuva. Bet kas yra blogas dalykas, kad jie tai daro apgaulės būdu, kad jie tai daro 10 kartų brangiau, negu iš tikrųjų kainuoja ta renovacija, va čia blogas dalykas. Ir kas yra blogas dalykas, kad, sakykime, mano sūnaus atveju, padarė renovaciją pastate, kur jos net nereikėjo, bet surinko parašus, žinot, įstatymas yra 51% surinkite ant tų parašų, daugiau negu 50, ir gali daryti renovaciją, ignoruoti mažamečių teisės, vaikų teisės, atimti iš jų turtą ir uždėti didžiulės skolas. Nu, aš kiek žinau, su nekilnojimo turtu dirbu 25 metai, tai kiek žinau, yra vaikų teisių apsaugos įstatymas, netgi teisme reikia gauti leidimą, netgi jeigu hipoteką nori paimti ir paskolą paimti, ar ne iš banko, kaip per banką, kaip per kibutą, reikia leidimo iš teismo. Bet atkreipkit dėmesį, kai valdžios aferiugos, reiškia, priminėja tokius įstatymus, kad atimti iš mažamečių turtų, tai teismo leidimo nebereikia. Yra įstatymas, kad atimti iš vaikų turtą. Tai vat, kaip aš tik tai užsistojau ginti šitą vaikų turtą, po šiai dienai mes dar neužbaigėm to reikalo. Po šiai dienai jie savo kozirius naudoja, aš savo kozirius naudoja kol kas. Jie per aplinkui bando visai, žodžiu, visokias varkės suko. Kad atimti mažamečio turtą? Štai kokio šaly mes gyvenam, štai kokie įstatymai dabar yra priminėjami. Kokiam pasaulyje mes gyvenam, ne tik tai kad šaly. Kokie yra įstatymai? Tai turtas turta lieka, ar ne? Dabar žiūrėkit, ką daro jau su tais priverstinais skiepais, su tą koronos visą melu, ar ne? Kas vyksta? Matote, ar ne? Turbūt jau dauguma nekli yra, ar ne? Tai vat, dabar atrodytų,
nėra taip paprasta jau apsisaugoti nuo šitų varkininkų, nuo šitų aferiugos. Todėl mano tikslas yra tik tai, šito kanalo tikslas, teikti informaciją, kaip galima apsisaugoti nuo išorės, kaip nebūtų gaila, mūsų pačių valdžios prieš mūsų priiminėjimų įstatymą, prieš farmaciją, kaip apsisaugoti. Ir čia ne aš vienas, jau labai aukštuose sluoksniuose žmonės sujudo, nes mato, kaip nusikalstamas farmacijos kartelis po biškutį nori perimti pasaulį ir padaryti visus ligoniais. Nu, kad nepavyks turbūt, nepavyks. Jie nesupranta, kad yra dvasinė dar tokia energija. Yra pinigai, kuriais galima viską nupirkti, bet yra dvasinė energija, yra emocinė energija. Žmonės padarys bet ką, kad apginti savo vaikus, ar ne? Nu tai va, tai realiai šitas kanalas tik tai tam, kad apginti savo šeimą. Ir jeigu visi padarytų tą patį, mes būtumėm sveikesni, laimingesni, turtingesni, santykiai būtų geresni, jeigu visi drąsiai darytų tą patį. Nu, kadangi aš toks jau esu, jeigu kiti nedaro, aš vis tiek darau. Man neįdomu, ką daro dauguma. Man įdomu, ką darau aš. Yra netgi toks pasakymas, įsiaiškink, į kurią pusę eina minė, apsisuk ir bėg priešingą kryptim. Ir reiškia, minė, kur ir dar drįščiau teikti, kad minė abejojo, ar yra, jinai eina kažkokią kryptim. Minė yra vedama tam tikrą kryptim, ar ne, kaip ta avių banda. Ir bėg priešingą kryptim. Tada čia yra paprasta formulė, nori, kad tau sektus, daryk priešingai, negu kad daro minė. Minė, vat viską taip daro, visi skiepia, vaikus neskiepik. Reiškiasi, ir tavo vaikas bus sveikas, ar ne? Nu, ir va taip. Žodžiu, atkreipi dėmesį, vat, mano yra dabar numeris vienas, ir ne dabar, o visada, tai ir visų turi būti šeimos apsauga. Pirmoji vietoje yra saugumas, ar ne? Mes netgi namuose turim taisyklę keroje, ne? Pirmoji vietoje saugumas, ar ne? Bet, kadangi te supranta poreikį, farmacija, valdžios aferiugos, ar ne? Tai ką jie daro? Jie sako, kad, tas poreikis yra pas daugumą, tai mes jūs apsaugosim. Apsaugosim nuo ligų, apsaugosim nuo koronos, apsaugosim, nuo ko dar, nuo globalaus atšilimo, apsaugosim tokie saugotojai, tokie, žinokit, kiek tų saugotojų turi, ar jūs pastebėjot, kad tų saugotojų vis daugėja ir daugėja. O iš tikrųjų, jeigu pasigilins, jiems nusišikti ant jūsų. Nusišikti ant jūsų šeimų, nusišikti ant jūsų vaikų, nusišikti ant visko. Tai yra tik tai faršas dešroms. Tai yra tik tai, reiškiasi, masė, iš kurios galima gauti naudos. Bet kadangi yra naudojamas tas, kad apsaugoti jūs, žmonės ant to kabliko ir užkimba, nes poreikis didžiausias yra koks? Saugumas, ar ne? Įsiaiškink poreikį ir jį tenkink. Jeigu nori, kad versle labai gerai sektųsi, įsiaiškink poreikį ir jį tenkink. Bet matot, vieni žmonės įsiaiškina poreikį, kad žmonėm reikia valgyti ir atidaro bandelių parduotuvę ar dar kažką. Kuria kažkokią pridėtinę naudą deda. Nu, farmacininkai, pavyzdžiui, įsiaiškina poreikį, kad žmogus turi poreikį būti sveikas ir nesirgti. Ir siūlo visokios skiepus, siūlo vaistus, siūlo vakar, dar tai kalbėjau, žmogus nuėjo tik tai dantį išsitraukti, vos nenumirė, nes sako, dar tau tą reikia padaryti, tą, galų gale infekciją padarė, galų gale, vieną žodį, apie informaciją turbūt, apie gydytojus turit patys daug informacijos. Tai saugoti, va, jie sugalvoja saugoti jūsų sveikatą, jūs atsieitą tokie jau idiotai, kad jūs nebegalit patys apsisaugoti. Tam reikalingi gydytojai, ekspertai, va, kaip Delfi rašo, turi aš jų straipsnį, jie čia mane sukritikavo, puola jau mane tiesą ir matomai gerą dalyką darau, nes troliai puola, gauna jie strėlių atgal, jie bando mane sukritikuoti, aš padarau analizę jų ir matot, silpnesnis intelektas vis tiek jis yra silpnas intelektas, ten visa komanda gali susirinkti, pulti, aš vienas jos atgal padėsiu vietą, ar ne? Tiesa, dabar noriu aiškiai pasakyti, kad šitas kanalas neskatina prievartos, neskatina riaušių, neskatina kažką tai daryti tokio dramatiško,
Bent jau kol įmanoma daryti tai, bent jau kol įmanoma tai daryti šviečiant vieni kitus. Šitas kanalas neskiepėja prievartus, priešingai nuo kas dabar vyksta, ar ne, va, tur matėte, ar ne, naudoja atseit, va, čia, kur tą juodaodį nužudo, nužudė ir supranti, va, George Soros, where is Antifa's money, reiškiasi. Riaušininkai, nu ir kas daros, ir patys juodieji nukentėjo, juodų yra joninų saupti. Šitas kanalas neskatina kažkokios prievartos ar revoliucijos, na, tai prie nieko gero brangiai neatves. Mes galime intelektualiai, mes galime vieni kitus šviesdami, mes galime susitvarkyti tokius įstatymus, kokius mes norime, mes galime išsirinkti tokius žmonės, kokius mes norime į tą valdžią, mes galim prižiūrėti, kad ta valdžia gerai dirbtų, mes galime peticijas pildyti, va dabar žmonės Billui Gatesui pildo, supildė jau 100 000 pateikė Baltiesiam rūmam, kad būtų atkreiptas dėmesys ir jau žmonės siekia, kad Billui Gatesui būtų imamasi, vieni mirties jo prašo, kiti nes, nu, turbūt normalu prašyti mirties, jeigu jo skiepų dėka, kaip teigiama yra šaltiniuose, kad jau mirė 600 000 ar kiek vaikų išmirė, kad kiek moterų nevaisingų paliko. Nu ir jis atvirai tą sako, jis nori sumažinti populiaciją planetai. Tai, bet matomai jisai stogą gerą turi, ar ne, kad jį po šiai dienai dar dengia. Bet žmonės jau reikalauja, kad būtų jam bausmė įvykdyta. Vat štai ir genijus mūsų kompiuterinis, ne? Tai va. Žiūrėkit, ką Delfi pakomentuosi, va, kaip mato, Delfi yra straipsnis, ne? Delfi kaltina Kennedy, jie užsipuolė mane, kad aš atseit sąmokslų teorijų šalininkas, parašė straipsnį, reiškiasi, kad čia jau aš va, melagingus, melas kleidžiu ir taip toliau, net nepasidomėjo, kokie šaltiniai, kokie yra, kaip jie pradėjo skleisti šitą propagandą. Nu ir žiūrėkit. Aš pacituosiu dar kartą iš to Delfio. Visuomenė, užuot sunaikinus COVID-19, teks išmokti su šia liga gyventi. Miestai panažu atsidarys. Jūs bus sugražinta dalis laisvių, tik tai. Tačiau, tik dalį laisvių sugražinta. Reiškia, pripažįsta, kad jau laisvės buvo atimtos. Tačiau teks išmokti gyventi su trumpu pavadžiu. Antsnukis ir trumpas pavadis, o šitai pasamoniniam lygyje bando programuoti žmonės, kad reiškia, teks išmokti gyventi su trumpu pavadžiu ir laikytis ekspertų rekomendacijų. Testavimas ir sekimas artimiausių metų taps mūsų gyvenimo dalimi. Šitai prašo Delfi. Aš nežinau, kas jį skaito dar, ar tikrai žmonės skaito, ar pasitikė šitokiais šaltiniais kaip Delfi, ne? Tai va, kai pradeda tokie veikėjai pulti, aš suprantu, kad mano kanalas daro kažką teisingo ir naudingo. Ir aš, aišku, daviau atsaką. Va, čia kitas žmogus, Kazimieras Juraitis, jo kanalą paėmė ir uždarė iki rugsėjo 1 dienos. Tai jisai dabar atsidarė kitą kanalą. Kazimieras Juraitis numeris 2. Nu, šaunolis, nepasiduoda žmogus, ar ne? Būtinai prenumeruokite, va, Kazimieras Juraitis numeris 2, nes jisai kalba tiesą. Kiek suprantu, jis kažkurioje vietoje per stipriai pasakė ten kažką tai ant tos valdžios ir panaudojo žodyną, kur galbūt negalima, paėmė uždarę kanalą. Nu, klausykit, duokite įspėjimą, dar kažką tai, bet neuždarykit. Akivaizdu, kad jau, kaip Trumpas ir sakė, socialiniai šitie tinklai, jie palaiko tos formacijos propagandą. Turbūt akivaizdu, ar ne? Žodžiu, mano kanalas jis nėra, neskatina. Aš parodau, kas vyksta pasaulyje. Ir jeigu va, Delfi meluoja, Delfi šmeižia mane, automatiškai aš įkeliu tą. Nes čia yra gynyba. Čia yra gynyba, brangiai. Čia yra gynyba. Arba pavojus jūsų vaikam, va čia yra. Tuoj parodysiu, kurie video mano populiaresni, čia yra pavojus jūsų vaikam. Čia Zigmas Vaišvila, Seimo narys kalba. Ir todėl va 16 000 peržiūrų, nes tai yra rimta, brangiai. Tai yra labai rimta, kas vyksta, ar ne? Va čia propaganda olimpinės formacijos svajonė vyksta, ar ne? Taip, ką aš noriu biškį parodyti, kokie, va. Čia yra analitika mūsų, geriausi vaizdo įrašai. Nu, čia va dar vienas Bartuševičius,
puolė čia, bandė užtrolinti ten visą sąjungą, trolių turintis, nu, galvoja, jie čia kažką padarys. Nu ką jie padarys, vargšeliai. Pranešimas policijoje, pareigūnas didvyris, čia vienas iš pirmųjų video, todėl 20 tūkstančių. Dabar va, čia nauji video, 16 tūkstančių pavojus jūsų vaikams, Londone neštuojami piliečiai, 12 tūkstančių peržiūrų, mirtini koronos skiepai, 12 tūkstančių peržiūrų, kraujas, jav, nejaugi pilietinis karas, beveik 10 tūkstančių peržiūrų. Tai va, šitie video, eikit, žiūrėkit, būtinai prenumeruokit, jeigu jūsų vertybė yra šeima. Jeigu jūsų vertybės yra šeimos apsauga, prašom prenumeruokit, prašom būkit su manim. Jeigu kas neturite šeimos, dar 15, 16, 19, 20 metų, nesvarbu kiek metų ir neturite šeimos. Aš asmeniškai nuo 16 metų jau galvojau, kad kaip aš gyvensiu, kai turėsiu šeimą. Nors pas mane šeima atsirado, kai 40 metų buvo. Bet mano pasąmonė jau 25 metus, jau 24 metus ruošėsi tą šeimą turėti. Nu ir galbūt todėl aš ją gerai ir pasirūpinu. Lyginant su dauguma žmonių. Bent jau tuose svarbiose srityse, su pinigais pas mumis viskas gerai, su sveikata pas mumis viskas gerai, santykiai gerai, vaikas auga protingas, sveikas, gyvenam labai gražioje aplinkoje, Majamėje gyvenam, man paties vandenyno kranto, nu, pakankamai gerai, nieks nesako, kad negalima dar geriau pasirūpinti, ar ne, ir būti pavyzdys kitom šeimom. Ir tai va, čia to kanalo tikslas toks ir yra. Valdžia arba farmacija jūs neapsaugos, greičiausiai jumis pasinaudos. Daug didesnė tikimybė, kad jumis pasinaudos. Ir situacija darosi dabar pavojinga, kas liečia tuos dalykus. Jau per prievartą skiepys, per prievartą tą, viską per prievartą uždės, va, kaip Delfi rašo antsnukį, trumpų pavadžių, su trumpų pavadžių visi, laisvės bus atimtos, sekimas ir testavimas bus prievartą daroma. Kas, kaip veikia ta visa farmacija, aš dar vieną video noriu nufilmuoti, kaip ant kiek yra galingai įtakojama šita farmacijos mafija, kaip veikia, padarysiu antrą dar vieną video atskirai. Tai va. Žodžiu, jeigu kas čia kartais man parašo komentarą, o tai eikim, užpulkim ir taip toliau, nu, brangiai. Gal pradžioj švieskim, gal pradžioj supraskim, nes matot, propaganda turi poveikį tik tai tol, kol žmonės jie tiki. Ta pačia minutė, kai nebetiki propaganda, žmonės pradės juokti, sakys, kokia korona, ką jūs čia mulkinat, kokie prievartiniai skiepai, kokie mirtina liga, nu ką jūs čia grybą pjaunat, klausykit, kiaušiniais užmėtysim, ar ne? Supranti, ne akmenimis, kiaušiniais. Ir tada ir niekas ne... Ir nebebūs poveikio, niekas tokių idiotiškų įstatymų, ne antikonstitucinių, nusikalstamų įstatymų niekas nebepriminės. Kodėl? Bet kadangi dar dauguma tiki savo mokesčių mokėjimu, savo balsavimu, palaiko tokią propagandą, nu, tai, brangiai, patys esat kalti. Niekas kits nėra kalts, mergužėlė, tu pati. Tai va, ką aš skatinu šitam kanale, šitais video, šitais pamokymais, pateikdamas informaciją, analizę darydamas, mokydamas logiškai mąstyti, aš skatinu mąstymą intelektą. Mąstymą ir intelektą. Kas dirba su manim jau ne vieni metai, žino, kad pirmoji eilė, kai žmogus ateina pas mane dirbti, aš pirmoji eilė, kaip jie, kad sako, išplaunu smegenis, ar ne? Ir viena mergina sako, mama sako, kad išplaunu smegenis. Sakau, perduok mamai, kad jinai yra teisi. Nereikėjo prišikti į tavo smegenis tiek daug, nereikėjo tiek daug brudo privaryti, tai man nereikėtų plauti. Ar ne? Pirmoje eilėje aš turiu pakeisti, kad žmogus teisingas vertybės savo susinstaliuotų, kad žmogus pradėtų teisingai mąstyti, suprasti, kas yra pasaulis, kaip viskas sukasi šitam pasaulį. Tik tai tada galima jau įmokyti nekilnojamo turtą pardavinėti, nes priešingo atveju toks žmogus yra pavojingas nekilnojamam turte. Jeigu su kreivom vertybėm ateina su kvailu mąstymu, tai ką jis tam nekilnojamam turte nuveiks, tik tai bėdų pridarys. Tai va, brangiai. Šitas kanalas yra šviesa ir tiesa skleidžiama žmonėm ir jeigu jūs manote, kad jums reikia tokios informacijos, tai aišku, prenumeruokite visi būtai kanalą ir ne tik tai visi būtai kanalą, prenumeruokite lyje, čia mes atrinksime iš kitų kanalų geriausius video. Akeras, o mano sūnaus YouTube kanalas,
Monika Žilinskaitė apie sveikatą ir būtinai paspauskit skambutį, kad gautumėt pranešimus, nes jeigu tik užsiprenumeruojat, jūs praleisit galbūt labai įdomius, labai vertingus video. Ar ne? Mano sūnus, va, vakar tik tai nufilmavom, jaguanos balius buvo, čia kaip jis maitina jaguaną, ar ne? Žodžiu, daug gyvūnų, čia vaikam įdomu bus pasižiūrėti. O. Kazimiera Juraitė, sakiau, užsiprenumeruokit jau. O. Darius Overlingas yra ten, aš keliu informaciją jau daugiau, kaip tik save, nukreipta į save, kaip save lavinti, va, ir kaip įveikti mirties baimę, ir aukšta savivertė, ir tikėjimas, ir kaip įveikti kameros baimę, kaip būti sveikam, kaip sustiprinti, kaip išsikelti tikslus, kaip juos pasiekti, ypač dabar tokiu laiku. Vis tiek reikia išsikelti tikslus ir jų reikia siekti, nes jeigu lauksit, nieko gero, brangiai neprilauksit, turiu jūs nuliūdinti. Žodžiu, Darius Overlingas Facebook'e dar telpa pas mane ten tų draugų, tai galite prenumeruoti, tiksliau, pridėti prie draugų. Nu ir tiek žinių, skleiskit naujieną. Mažiausiai, ką jūs galite padaryti dėl šitos informacijos, dėl šitų kanalų, mažiausiai, tai yra skleisti sąmoningą informaciją. Ar ne? Ir kiti sakot, bet mane, vat, sako, kad nenori jau kažkas, nenori tokios, nusiųskite už savaitę kitokios. Ir kitiem žmonėm reikia laiko, kol nubusti, kitiem žmonėm reikia suvokti, kas vyksta. Ir siūskite tiem, kam įdomi ta informacija. Reiškiasi, susikurkit savo tinklapį, susikurkit savo YouTube kanalus, va, čia galite Patreon'e, įkelsiu nuorodą Patreon'e, arba už 9, arba už $50 per mėnesį galite prenumeruoti, reiškiasi, mano dėmesį gauti, ar ne, mano asmeninį dėmesį gauti. Jeigu už 50 €, tai ir pakalbėsim dar, jeigu už 9 €, tai tik video medžiagą matysite, kaip atsidaryti savo kanalą ir kaip iš to netgi uždirbti pinigus. Va, kur čia kanalo analitika, žiūrėkit, va. Eina nedidelės pajamos, kiek čia po 8 €, po 7, po 8, po 10 € per dieną, bet vis tiek pajamos eina. Aš skaitau čia kai kam galbūt netgi labai didelės, ar ne, kai kam galbūt netgi labai didelės pajamos, ar ne, verta, pasirodo, net iš reklamos galima va uždirbti šiokius tokius pinigus, kad skleisti gerą informaciją žmonėms. Tai va, tuo pačiu ir skleidi gėrį ir dar uždirbi pinigų. Nu, kas gali būti geriau, ar ne? Gerai, tai va, šitas YouTube kanalas tam ir yra, kad apsaugoti savo šeimą visom įmanomom priemonėm. Ir aš ją apsaugosiu. Visom įmanomom priemonėm, nes priemonės yra ne tik tai, va, kaip riaušininkai ima daužo, laužo viską, ar ne. Priemonės yra ne tik fizinės, jos gali būti protinės, gali būti dvasinės, gali būti emocinės, priemonės gali būti technologinės. Daug visokių priemonių galima panaudoti, kad apsaugoti savo šeimą. Ir jeigu visi tai darytų su savo šeimom, brangiai, mes gyventumėm labai gražiai, gražiam pasaulyje. Ir turbūt nerealu tikėtis, kad visi tai darytų. Nu, bet mes turime po vieną šeimą, vat viena šeima, paveikti vieną šeimą, po vieną tik tai, ar ne? Kas va socialinėse tinkluose, tai švieskite, ką jūs galite, kom gerai technologijos, kad be technologijų, tai tu vienas ant vieno gali tik tai paveikti žmogų. Turint rankose technologijas, galima tą informaciją skleisti tūkstančiams arba milijonams žmonių. Va dabar vieną aš video įkeliu, jau beveik kiekvienas video per pirmą dieną susilaukia minimum 1000 peržiūrių, kartais 2, kartais 5000 per dieną. Reiškia, 5000 žmonių pažiūri, aš va paimenu, filmuoju tokį 20 minučių video ir 5000 žmonių pažiūri. Va matot, kas yra technologijas. Tai tiek, brangiai, saugokit savo šeimas, ir pasaulis bus saugus. Užsimkit savo šeimų saugojimu patys. Neleiskit nei valdžiai, nei farmacininkam saugoti jūsų šeimas. Nes kai jie sako saugoti, tai reiškia afera, tai reiškia melas, tai reiškia apgaulė, tai reiškia grėsmė netgi jūsų sveikatai šiais laikais. Iki.